Sveiki, kolegos. Šį video norėjau filmuoti namuose, bet pasižiūrėjau pro langą ir pagalvojau, turim nuostabią gražią lietuvišką žiemą, tad reikia lėkti į mišką ir filmuoti miške. O šiandien pakalbėsiu apie naują Pulsar Helion 2 XP50 Pro modelį. Šį prietaisą turiu jau kurį laiką, tad teko pasinešioti jį ir medžioklėse. Tad pademonstruosiu, kuo jisai skiriasi nuo Helion 2 XP50 modelio, pasižiūrėsim realų vaizdo skirtumą ir be abejo aptarsime techninės savybės. Kągi, manau, pradėkime nuo techninių savybių ir pakalbėkime būtent, kas naujo Helion 2 XP50 Pro modelį. Vėl susitarkim dar vieną dalyką, kad aš neminėsiu, kad tai yra Helion 2, nes manau ir taip visiems yra aišku. Visų pirma, tai yra nauja elektronika. Ko pasekoje pastebėjau, kad Wi-Fi ryšys yra stabilesnis ir greitesnis, taipogi yra greičiau kopijuojami failai. Ir termovizorius gali rašyti video MP4 formatu. Jau nebe AV, tai kas susidūrė su tuo dalyku, tai manau apsidžiaugsit, nes konvertuoti iš vieno į kitą formatą, tai labai užima laiko. Dar vienas svarbus niuansas, tai yra šilumos jutiklis, jisai taipogi yra 640x480 pikselių, tačiau jisai yra dar labiau jautru šilumai, mažiau negu 25 milikelvinų. O kuo mažiau milikelvinų, tuo jutiklis yra jautresnis šilumai, tai čia vėlgi įtakoja matomo vaizdo kokybę. Taipogi prietaise sumontuotas objektyvas yra F1, kuris praleidžia daugiau, kaip čia pasakiu, šviesos, ko pasekoje ir turima dar geresnį vaizdą, negu buvo prieš tai. Korpusas, kaip ir Helion 2 XQ serijos termovizorių, pagamintas iš magnio lydinio, tai jis yra šiek tiek lengvesnis ir atsparesnis aplinkos poveikiui. Taipogi turim naują HD AMOLED ekraną, kuris yra 1024x768 pikselių. Tai matomas vaizdas iš tikrųjų yra ganėtinai detalus ir palieka gerą įspūdį, ypač tiem, kurie pereis iš senesnių Helion pirmos kartos termovizorių, įsigysit tarkim šį prietaisą, tai pamatysit realiai tikrai didelį skirtumą. Be Helion 2 XP50 Pro modelio prekyboje pasirodys ir Ecolay 2 LRF XP50 Pro. Šio prietaiso, manau, niekam pristatinėti nereikia. Ta prasme, kaip koncepto žiūronų principo termovizoriaus techniniais niuansais, tai lygiai tas pats, kas Helionas antras Pro. Tik tiek, kad jisai turi integruotą tolimatį, kas kartais būna labai naudinga, kai reikia pasimatuoti atstumą iki matomo objekto. Ir be abejo, vaizdą matot su dviem akim. Kartais tai pliusas, kartais tai minusas, bet čia jau renkasi kiekvienas pagal save. O dabar siūlau pereiti prie realių pavyzdžių, pasižiūrėsim, ką man pavyko nufilmuoti miške ir padarysim prietaisų palyginimą. We'll be right back.
Kągi, tikiuosi, susidarėt nuomonę, ko galima tikėtis iš naujų prietaisų. Man asmeniškai naujas Helionas Pro tikrai paliko neblogą įspūdį, ypač tai, kad jisai gali įrašyti video MP4 formatu, tai reiškia, kad elektronika yra pažangesnė ir galima galbūt bus tikėtis rimtesnių programinių atnaujinimų, kas pagerintų matomą vaizdą. Kaip visada, prenumeruokite mūsų YouTube kanalą, kas to dar nepadarėt. Palinkėsiu visiems nesirgti ir tikėsimės, kad greitų metu karantino sąlygos bus sušvelnintos ir galėsim jau vykti į medžioklės. Šiandien tiek, iki kitų kartų.